Skaitimo iššūkis vasarą su knyga. Pats laikas susukti į biblioteką. Jei turi judėjimo sunkumų, neatsisakyk malonumo skaityti. Pasidomėk, galbūt netoli esanti biblioteka pristato knygas į namus skaitytojams turintiems judėjimo negalę. Patirk nuotykį su skaitimo iššūkiu. Juk knyga – tai vasaros desertas. vasarasuknyga.lt Iniciatyva biblioteka visiems. Iniciatoriai – rėmėjas Xiaomi, informacinis rėmėjas LRT.